Sykučiai, ką antroji diena, vakar gerai miegojau, nors buvo 3-4 laipsniai, bet tik tai užmigau per vėlai, tai žodžiu, nuo 4 iki 11 ar 10 miegojau. Tai šiandien kaip ir diena prasidėjo gerai tikrai, ir bučių užmečiau, ir valgyt pasidariau, ir užmečiau meškerį, bet kai užmečiau meškerį, pasistačiau kamerą ant trikojo. Ir buvau gerai trikonį užfiksavęs atrodo ir kamera krito į vandenį. Realiai net pilnai neapsiėmė kameros, nes tik tai buvo vandens pati pradžia. Įkrito į vandenį greitai, ant sekundžių spėjau ištraukti. Išjunginėjau jau kamerą. Kažkokį dar errorą išmetė, kurio niekad nėra buvę. Ir viskas. Tada ištraukiau bateriją, ištraukiau SIM kortelę, kiek įmanoma išvaliau, palaikiau valandą dvi ant saulės, kad išdžiūtų, šiandien labai gera saulė, visą dieną vėl kepino, įdėjau naują bateriją ir neįsijungė. Tai dabar motyvacija nukrito į žemesnį negu nulis lygį. Nežinau, pasiskaičiau Google'as, ką visi rašo, tai nu, kad realiai tą patį, ką ir aš padariau, iš karto išjungti, iš karto bateriją, ištraukti viską, pradaryti. Ir tada kišti keliom dienom arba net savaitėj į ryžius. Bet man buvo, aš galvoju, kad čia mitas yra, bet visi rašo, kad reikia kišti ryžius. Aš ryžių neturiu, tai nežinau, grįšiu rytoj namo, bandysiu mesti jai ryžius ir laukti. Dabar net turbūt ir meistrą kokį sunku susirasti per karantiną. Tai va dabar likau su GoPro ir GoPro porą baterijų, tai nežinau kaip čia bus. O GoPro pakrovėjo laido aš neturiu, tai žodžiu, tokios tokelės, žiūrėsim. Labai gaila. Gaila ir tas, kad sugedo ir įkrito į vandenį. Bet ir taip pat labai liūdna, kad kaip ant kiek mes esame priklausomi nuo tų daiktų, kuriuos pastovi naudojame. Tai vieniems gal gali būti telefonas, kitiems automobilis. Ir man pavyzdžiui kamera. Ir ant kiek mes esame vergai savo turto. Mes tarnaujame daiktams, o ne daiktai mums. Tai tas irgi kažkiek liūdina. Tai va, šiandien tokios nekokios naujienos. Dabar tuoj 7 vakaro, saulė pasislėps už medžių. Reikės dar pasidaryti, valgyti, nežinau. Dabar apskritai nukrito motyvacija kažką daryti, tai gal kokius kryžiažodžius paspręsiu, nes pasiėmiu kryžiažodžių. Nu, aišku, turiu ir antrą kamerą, antrą modelį. Na, ten yra tie keli taškeliai, galima tikrai su ją filmuoti. Žinoma, jau joje nesideda mikrofonas, tai garsas truputį būtų paprastesnis. Nu, toks kaip ekstra atvejis. Na, bet tikiuosi šitą gal išdžius normaliai. Bet jeigu kažkas viduj perdegė, nu, tai nežinau. Čia atkapstytai reikia viską ardyti, nešti meistrui ir tai dar klausimas. Ir dar klausimas, kadangi dabar karantinas. Tai va, o šiandien šiandien prie manęs yra bebrų gūžta. Ir man kaip tik reikėjo malkų. Aš žiūriu, kad čia jie pridrožė tų malkų rastų. Visos rastukai išdžiūvė, tai truputį pardžiau bebrus, pasirinkau malkų, nes galvo, kam iš miško pjauti, tysti. Čianais, kai tie patys bebrai čia tą visą mišką išpjauna, aplink eglių privirtusių. Viskas, šį žodžiu, odelė nuo malkų nuskusta, išdžiūvusios malkos, tai va čia nuėjau.
pasirinkau malkelių, turėsiu visam vakarui. Žodžiu, bebrai dirba už mane. Kam pjauti mišką, jei bebrai tą daro. Tai va, tokios naujienos iš trečiadienio. Liūdnesnės. Tai nežinau, jeigu turit kokių fotoaparato meistrų kontaktus, tai parašykite. Bandysiu kažką daryti. Arba gal žinote, ką daryti su šita kamera, kaip ją išdžiavinti. Arba ko nedaryti. Nu, ko nedaryti, tai plus minus žinau. Bet manau, jo, grįšiu namo, reikės ją normaliai išdžiavinti. Ir dėti bateriją ir tikėtis, kad jinai įsijungs. Jo, žodžiu. Gerai, iki.